Pirmosios rudens dienos rytą gatves ir aikštes užpildė daugybę pasitempusių ir pasipuošusių vaikų ir jaunuolių nešinų gėlėmis. Mokytojai rugsėjo 1-ąją mokslo ir žinių dieną vadina viena gražiausių metuose. Tačiau kiek daugiau nei prieš mėnesį ne tik tėvai, bet ir kai kurie Panevėžio priemiesčio Piniavos gyventojai abejojo, ar tokia šventė įvyks jų mokykloje darželyje, kadangi dalis naujai sutvarkyto pastato buvo sunaikinta žaibo sukelto gaisro. Tačiau šventė atkeliavo ir į Piniavą, o kad jį įvyktų, stengiasi daugybė žmonių. Labai džiaugiuosi, tikrai labai šventiška diena šiandien, kadangi mes iš tikrųjų pradedam darbą, kurį buvom žadėję, tiesiog buvo galbūt ir po Liepos trečios įvykių gal buvo ir nerealu, kad mes veiksim visą tai, bet tiesiog mūsų visų pasiryžimas, susispyrimas, pagalba rajono vadovų ir geri sprendimai, puikaus kolektyvo dėka mes įveikėm tą etapą sunkui ir mes šiandien pradedam rugsėjo 1-ąją. Šiemet visai kitokia rugsėjo 1-oji ne tik Piniavos mokykloje darželyje, bet ir Panevėžio 5-ojoje gimnazijoje. Čia pirmą kartą moksleiviai mokslo metus pasitiko uniformuoti. Šie metai yra ypatingi. Pirmiausiai, kad gimnazijoje atsirado uniformos. Naujos, gražios, puošnios, kurtos visos bendruomenės. Pernai turėjome daug apsvarstymų, pamąstymų, prisimatavimų. Mokiniai patys rinko, visa bendruomenė pritarė ir šiandien mes esame puošnus, naujai pasidabinę uniformomis. Mes tuo labai labai džiaugiamės. Dar šie metai ypatingi tuo, kad mokykla jau tampa visiškai gimnazija. Vienas svarbiausių mokyklos akcentų – 5-osios gimnazijos mokyklinė uniforma, dėl kurios moksleivis bus atpažintas visame mieste, puikiai vertina ir patys moksleiviai. Kai kurie jų, nors ir neprivaloma, uniformą įsigijo vos metams. Aš šiaip jau labai senai norėjau uniformos, kad būtų įvesta į mokyklą. Tai šiemet labai, labai faina, kad atsirado uniformos. Mums 12-okam nebuvo privaloma virktis uniformą, bet visgi reikia už mokyklą atspindėti, tai uniforma man patinka. Buvau viena iš tų, kuri rinko uniformą, tai man labai patinka ir aš buvau už uniformas, nes manau, kad visi gali atrodyti lygiai ir nei vienas nesijaus prasčiau. Nors mokslo ir žinių diena reiškia, jog prasideda nauji mokslo metai ir 9 mėnesius reikės dirbti iš peties, daugelis moksleivių neslėpė, jog rugsėjo 1-osios jaudulys yra malonus, o ir mokytis kartu su bendraklasiais yra kur kas smagiau nei vienam. Nuotaika, sakykime, neįprasta, vis tik paskutinė rugsėjo 1-oji. Nežinau, šiek tiek jaudulys purto, paskutiniai metai su klase, reiks jau susiimti viskas. Reiks atidirbti už visus metus. Esu labai laimingas, man rugsėjo 1-ą, tiesą sakius, jos net laukiu, nes šitoj mokyloj gera būti, 5-oji gimnazija man patinka dėl to. Kiekvienais metais labai laukiu mokslo metų, nes jaučiu įkvėpimą kažkokį ir šiais metais lygiai tas pats, tai vis laiką geram nuotokam pasisinku mokslo metus. Tikiuosi, kad bus sunku. Man patinka, kai būna sunku. Manau, kad reikės įdėti ir daug darbo. Ir panaudot daug žinių, bet tikiuosi, kad šie metai nepaves ir egzaminus sėkmingai išlaikysim. Panevėžio miesto mokyklose rugsėjo 1-ąją švenčia 11250 mokinių. Nors tai yra pustrečio šimto mokinių mažiau nei praėjusiais mokslo metais, šiemet mokyklus lenksti pirmąsyk peržengė net 999 pirmokai, o tai yra 154 mokinukais daugiau nei praėjusiais metais. Panevėžio rajono švietimo įstaigose mokysis per 3200 mokinių. Tai yra vos 2 mokiniais mažiau nei praėjusiais mokslo metais.